Grupė Fuse Mark paskutinis vakaras Izraelyje. Sveiki Lietuvos žiūrovai, mes sveikiname su grupė Fuse Mark, kuri baigia savo 3 dienų viešnagę Izraelyje, pasirodymu renginyje Israel Calling. Kokie įspūdžiai iš šitų 2 praleistų dienų Izraelyje? Oi, labai patiko. Man patiko maistas labai, aš atvirai sakau. Man patiko begalybė daug saulės. Ir sadinti šiandien medį be galo draugę su visais. Ir, žinoma, tai kas puikias iš tikrųjų. Žmonės, labai myli šitą renginį, mėgsta, visiškai jaučiasi atsipalaidavę, jie švenčia, iš tikrųjų labai smagu. Daug energijos gavo. Šiandien buvo renginys, kuriame dainuoja 28 Eurovizijos šalių atstovai. Ar pavyko su kažkuriais susibičiuliauti, pasikeisti elektroninio pašto adresais, ar šiaip užmėgsti kažkokį tai ryšį? Taip, mes bendravom su Moldova. Moldova, jo, 3 bičiuliai, kurie buvo netgi Klaipėdoj, bet šiandien mes susipažinom arčiau. Pabendravom su Latviais, su Baltarusijoje. Su kaimynais. Su kaimynais, man atrodo, jo, užmėsgėm ryšius. Nu dabar vat, po pasirodymo ten visi pradėjo rodyti laikus ir sakyti, kad it was perfect, awesome, and so. Prancūzė. Very interesting. Very interesting. Jūsų akcentą kažkaip. Interesting. Ar išgirdot nors vieną dainą iš kitų šalių, kuri jums pasirodė, na, įdomi, arba kurios mielai pasiklausytume dar sykį? Norvegijos? Man Norvegijos daina patiko. Jo, Norvegijos taksija labai gerai. Bečiukas, jo, mašinoje galim būti paklausyti dainą. Patiko daug saulės, bet prie jūros nuėti ir įsimaudyti taip ir nebuvo galimybės, ar ne? Jo, taip. Labai įtemptas grafikas. Taip pavalgyti. Tai esu čia. Ar tai reiškia, kad labai norėtume čia sugrįžti į šitą šalį? Tai be abejo, aš tai jo. Be abejo. Aš tai taip, jo. Vėl... Su soliniu pasirodymu, taip, tikrai noriu. Čia nuostabu. Čia palmių daug. Smėlis kitoks, jūra, 3 spalvų. Nežinau, saulė nuostabiai didžiulė. Žmonės šilti, nežinau, labai smagu, aišku. Mes grįšim. Jo, mes jau nusprendėm. Taip, ir Jerusalime labai norim būti dar kartelį. Šiandien turėjot nemažai pokalbės su užsienio žurnalistės. Ko jie dažniausiai jūsų klausinėja? To pačio, tai vykų. Ai, dar prisidėjo klausimas, kas po akiniais? Jo, kodėl akiniai? Tai kodėl akiniai? Lietuvos žmonės nori sužinoti. O, nu gerai, nebūtina žinoti, kas po akiniais, bet šiandien žmogus pasakė, aš noriu pamatyti tavo akis, sakau, Kijeve. Sako, geras strategija pareiga. Bet čia nelabai strategija. Tiesiog susirgau. Kas jūsų laukia toliau, nes buvo tobulinama daina, buvo renkami pritrintieji vokalistai, aš manau, kad tikrai visiems, kurie laukia Eurovizijos, yra įdomu, na, kokioje stadijoje yra pasirengimas tam konkursui ir ką mes jau žinom apie pasirodymą. Tai kas su jumis bus scenoje, pirmiausia? Su jumis bus scenoje, 4 beig vocal dainininkės, jo, vyrukų nebus, kažkaip taip išėjo. 4 mergaitės. Nuostabės. Jo, kas daugiau? Video instaliacija yra ruošiama, o kol mūsų nėra, vaikinai dirba įtemptai, šviesas mes darom, naujas. Taip, kurie žais tikrai pagal muziką su mumis ir pagal scenarijų, tai reikia būti labai gražu. Ir ruošia ne šiaip instaliaciją, o labai gražią stiklinę širdį, kurioje kažkas gimsta, jie ten labai emociškai kažką parenka į spalvas ir kažką ruošia nuostabaus. Ar yra minčių apie vaizdo klipą, nes buvo tokių pokalbių, dabar lyg ir sustojo. Tai yra minčių apie vaizdo klipą, kaip tik pasibaigs šitos visos kelionės, nes mes dabar važiuosime į Amsterdamą po šitą, po to važiuosime į Madridą, tai vat, kai grįšime į Lietuvą, stengsimės padaryti vaizdo klipą. Aišku, visi domisi įvaizdžių, šiandieną buvo Izraelyje scenoje raudonas lietpaltis. Ar jau žinot galtinai, kaip atrodysite Eurovizijos sceną? Visi taip pat raudonai. Ir su to pačia suknelė, tik naujai siūta, bus pasiūta nauja, ta pati, raudona, graži suknelė. Taip, Lietuvos finalė. Taip. Tai iš esmės bus panašu į tai, kas buvo Lietuvoje, ne, išskyrus, kad vaizdo instaliacija yra nauja kuriama, ar ne? Taip. Okay. Amsterdamas, Madridas, Izraelis, visą tai, jeigu aš teisingai suskaičiavau, praktiškai per vieną savaitę, ar jums teko kada nors tiek daug keliauti ir koncertuoti? Per vieną savaitę.
Galėtumėte priprasti prie to? Norėtumėte tai daryti dažniau? Man atrodo, taip, galėtumėte priprasti prie to. Bet, nu, gal, man atrodo, kad visgi smagu groti visą savo programą ir tikėtis, kad žmonės ateina tiesiogiai į tave, nes šis renginis skirta visiems ir labai daug šalių dovanoja dainas. Bet visai smagu, kai tu groji tiesiog savo muziką ir jo, ateina tavo klausytės, tavo fanai. Daina Rain of Revolution, jos pasigenda žmonės internete, jinai nėra oficialiai išleista iki šiol, gal yra kažkokie tai judesiai į tą pusę? Taip, jinai jau yra dabar jau pabaigta ir man atrodo, kol mūsų nėra, jos jau groja radijas groja Lietuvoje šią dainą. Tai daug dalykų vyksta tada, kai jūs esate išvykę. Jo. Taip, mes susitarėm su komanda, kuri pasiliko Vilniuje, jie dirba vietomis. Kas dar dėl Kijevo, jūs jau žinot, kur gyvensit, ką veiksit, taip toliau, tas, jūsų gyvenimas dabar visiškai sukasi aplink Euroviziją šį mėnesį. Tai jau pusmetį. Na, bet laimėjus atranką sukasi dar labiau. Tai užsisuko, bet mes nežinom, kur mes gyvensim, kaip ten vyks grafiką, mes neturim, kas bus Kijevė. Pamatysim? Tikiuosi panašiu kaip čia, labai panašiai. Tiesiog daug klausimų, daug meilės iš žmonių, daug take a picture. Take a picture? Yeah. Žmonės nori nusifotografuoti su jumis. Jo, labai nori. Labai nori, bet tai yra smagu. Tai yra jums kiek neįprasta, nes jūs, na, tokios muzikos atstovai, kur paprastai kitaip yra reiškiamos simpatijos, tai mes paspaudžiant ranką, galbūt dar kažką, tai jo atsistoti nusifotografuoti kartu, tai yra toksai kažkoks, na, pop žvaigždžių veiksmas, ar ne? Mes priprantam pabiškį prie to, mes dalinamės. Bet tai yra labai gražus santykis, nes kitaip mes atsisveikinam ir, nežinau, šiaip emocijos jos po kažkokio laiko pasimiršta, užsimiršta. Tai nuotrauka lieka kaip ir amžinas toks efektas po viską. Labai smagu. Jokios paslapties, kad anksčiau gal šiek tiek atsargiai žiūrėti Euroviziją, ar jau pradedat ją po truputėlį pamėgti tyrinėdami ją, kaip čia viskas vyksta? Ar kyla minčių, kad o kodėl mes to nepadarėm 10 metų anksčiau? Ne. Ne, viskas savo laiku. Man atrodo, dabar pats laikas. Jo, ir čia ne šiaip žodžiai, čia tiesiog atsirado daina, ir mes net pirmą kartą atsakėjom tą klausimą. Ir jinai viską padarė, mus nuvedė ten, kur reikia. Tai jinai būtent skirta ir taip, vertinga būtent tokio konkurso. Čia didžiulis konkursas, čia vienas iš didžiausių tikriausių konkursų per visą istoriją, per laikotarpus. Tai šita daina Rain of Revolution laikų, labai teisingų laikų gimė ir skamba dabar konkursą. Paskutinis dalykos, jeigu galėtumėt dabar dar nuveikti, ką tik tai norit, Izraelį, ką dar norėtumėte čia paveikti? Išsimaudyti. Išsimaudyti ir nusifilmuoti tokią mėgėjišką klipą. Rytoj mes judam prie jūros, atsikeliam 7 ryto ir judam aplink kažkur tos vietos, kur mes gyvenam, o gyvenam mes nuostabiai vietoj, kur vienoje pusėje jūra, kitoje kažkas baseinas ir saulė, kuri kyla, nežinau, visom spalvom manom. Tiesiog norim nusfilmuoti ir parodyti iš tikrųjų, ką mes veikiam. Kaip mes džiaugiamės, tiesiog išnaudoti Izraelį kitaip.